Mes tik tai pamenu, taip jau bravūriškai ministras sako, o važiuojam, sako, į frontą. Labai neatsakinga. Reklės. Nu, bet tokia aplinka. Uh-huh. Sako, važiuojam. Okay. Tai va čia, sako, į rytinę pusę nuo Kijevo, ten sako. Nu, matėm, kaip jo ta, aplinka kariška susižvalgė ir vienas generolas prieina, sako, ne. Sako, ten dabar rusai ruošiasi polimui. Sako, gal ne. Ir be to sako, ką ten veikti, sako, apdovanosim karius nusipelniusius, vat, vardinių ginklų, Moralik. Sako, palaikymas ir visa kita. Turim vardinių ginklų. Mhm. Sako, vieną. Oi, ne, sako, su vienu aš nevažiuosiu. Mhm. Ir tuo metu, aišku, nenuvažiavom,